įrašą ir dar kartą sveikinusi su visais, norėdamas visus čia susirinkusius pasveikinti tai, kad suradote laiko prisijungti ir pakalbėti apie šitos svarbius dalykus. Tai, kas susijęs su naujų produktų, kuris vadinasi OKI, tai yra, kaip galim pasakyti, dukterinis produktas mūsų pagrindinio produkto OKI, kuris buvo skirtas daugiau verslo žmonėms, kuris kainavo, ir kainuoja pakankamai solidžius pinigus ir turi labai daug galimybių susijusių su tuo, kad prastumti, maštabuoti, padidinti, pagerinti, pagreitinti savo vystomą verslą, o jeigu tokio neturite, tai netgi apsiginklavus pačių produktų OKI galima buvo vystyti šitą verslą. Bet žmonės pasakė, kad mes ne visi verslininkai, kad mums čia galbūt per sunkus dalykas, nes ne viską suprantame, kaip naudoti šitą visą funkcionalą. Todėl žmonėms paprašius kompanijos steigėjai, kompanijos techninis skyrius pagamino naują produktą, kuris yra paprastesnis, kuris yra pigesnis, kuris yra prieinamas bet kam. Mamai, seneliai, paaugliui, vaikui, broliui, kaimynui. Ir jis skirtas būtent šeimai ir visiems jos dalyviams įgyvendinti kažkokias savo paprastas užduotis savo nuolatiniam kasdieniam gyvenime. Ir būtent tas užduotis, kurias padės įgyvendinti tas taip vadinamas dirbtinis intelektas. Todėl dabar norėsiu jūs supažindinti su šito produktu, jungiu ekrano demonstraciją. Tuoj pažiūrim, ar viskas pas mus sklandžiai vyksta. Jungiam ekrano demonstraciją, kažkaip jis čia dar nesijungia, o pradeda jungtis. Tai, kai matysime, taip tikiuosi, matysime ekrano demonstraciją. Kažkas tai dar stringa. Yra ekrano demonstracija? Yra. Taip, pasirenkam prezentacijoje esančią lietuvių kalbą ir aš jums pristatau jūsų asmeninį AI asistentą, tai yra dirbtinio intelekto asistentas, kuris yra jūsų kasdienis pagalbininkas jūsų ir jūsų visai šeimai. Tai yra AI studija ir prieiga prie 150 neuroninių tinklų už geriausią kainą. Ir dabar yra išankstinė registracija, apie kurią aš jau šiek tiek kalbėjau, ir liko tik tai 16 dienų ir 2 valandos, kada galite pasinaudoti šitą progą ir nemokamai užsirezervuoti savo vietą struktūroje. Taigi, ką mes čia turėsime? OKI tai yra produktas, kuris turi netgi savo misiją - sukurti geriausią dirbtinį intelektą visai šeimai, kur nėra sudėtingų terminų, kur nėra šitas visas funkcionalas skirtas aukštų technologijų žinančiom specialistam. Jis yra prieinamas ir gali jo lengvai naudotis anūkas, sūnus, mama, močiutė, draugai ir taip toliau. Asmeniniams kasdieniams užduotims be sudėtingų technologijų už kainą, kurią gali sau leisti kiekvienas. Kaip minėjau, kad šiai dienai rinkoje esantis panašus produktai kainuoja nemažai pinigų, o dar yra didesnis klausimas dėl to, ką mums to viso reikia. Taigi, susipažinkite, kas tas yra OKI. Tai yra jūsų pagalbininkas, kuris gali jums padėti visose jūsų kasdienio gyvenimo srityse. Jūs paprasčiausiai galite jam užduoti klausimą ir gausite atsakymą. Netgi tokiuose paprastuose dalykuose, kaip, pavyzdžiui, mes iki šiol naudojamės kažkokią paiešką Google sistemoje ar kažkokioje kitoje sistemoje, sužinoti vienokią ar kitokią informaciją, kur yra parduotuvė, kada jinai dirba, arba ar galima įsigyti bilietus, o jeigu suskaudo man sąnarį, ką galėčiau padaryti namų sąlygom, nes dabar neturiu laiko kreiptis į mediciną ir taip toliau. Tai yra toks paprastas pagalbininkas kasdieniam gyvenimui. Be to, jis turi ypatingai gerą funkcionalą, kurio
naudojimas gali padaryti daug spalvingesnį, daug patrauklesnį, daug įdomesnį jūsų gyvenimą ir plus sudaryti intrigą jūsų aplinkoje, kada jūs pasidalinsite tuo, ką šiandien sugeba šitas Oki. Taigi, į šitą produktą yra integruota virš 90 įvairiausių asistentų, kurie atlieka užduotis, jūsų sugalvotas užduotis iš įvairių sričių. Tai yra jūsų asmeninis asistentas, kur galite kažko paklausti ir gauti išsame informaciją. Kaip jau minėjau, kad tai gali būti kažkokios jums reikalingos adreso, jums reikalingų kainų, jums reikalingų maršrutų ir taip toliau. Tai yra gali būti asistentai, kurie skirti jums pagalbai namuose ir virtuvėje. Jūs atsidarėte šaldytuvą, su telefonu nupaveiksluojate, nufotografuojate atidaryto šaldytuvo turinį ir asistentui išsiunčiate klausimą, ką galiu paruošti vakarieniai iš šitų produktų. Ir jūs gausite išsamų konkretų atsakymą su receptais ir rekomendacijom. Tai yra jūsų pagalbininkas, jis gali būti jums dizainerių, ruošiant namų interjerą ir taip toliau. Įvairiausios įžvalgos tiem žmonėm, kurie domisi tokiom sritim kaip astrologija, ezoterika ir taip toliau. Ypatingai svarbus ir naudingas asistentas, ir jų yra net keletas, kurie skirti sveikatai ir apskritai visiems dalykams, kurie susiję su gera savijauta. Tai yra sveikas maistas, tai yra kaip pagaminti tokius sveikus patiekalus, ką reiškia geras miegas ir kaip padaryti taip, kad juo pasinaudoti 100%. Jeigu jūs įsigijote kažkokių papildų, kurie jums pasiūlyti buvo rekomenduoti palaikyti sveikatą, jūs galite asistentui užduoti klausimą, kaip jais naudotis, ant kiek jie yra patikimi ir taip toliau. Nu ir dar daug įvairiausių sričių, kurių asistentai čia yra integruoti į šitą produktą ir galės jums padėti. Jūs ruošiatės kelioniai, užduokite jam klausimą, važiuoju su automobiliu, tokį tai atstumą nuo tokio miesto iki tokio, patark, kur galima būtų užvažiuoti, pasižiūrėti įdomių vietų, kiek man reikės kuro, kiek man reikės sumokėti už kelius ir taip toliau. Čia gali būti asistentai, kurie padės jums kūrybiniam darbe, jūs galite kurti muziką, jūs galite kurti kažkokius atvirukus ir taip toliau. Masė visokiausių asistentų įvairiausiam užduotim, kurias jūs tik tai galite sugalvoti kasdieniam gyvenime. Ir dar maža to, jūs turite galimybę susikurti savo asistentą jūsų specifiniams, jūsų pagrindiniams arba tokiems individualiems poreikiams. Nu, nežinau, jūs norite turėti asistentą iš kokios nors srities, kurios, sakykime, šitam visam asortimente nėra. Kelių sekundžių arba iki minutės pastangų ir jūs turėsite asistentą, kuris padės jums būtent šitoje srityje. Tai ir šitam produktė yra keletas jau įdiegtų sričių, kurios jums bus, kaip pagalbininkas kiekvieną dieną. Tai yra, būkite tendencijoje, taip šiais laikais madinga žodis trende. Ir į šitą produktą yra įdiegta N šablonų iš įvairių sričių. Ar tai gali būti animacija, ar tai gali būti žaidimai, ar tai gali būti kažkokie šokiai. Ir jūs galėsite pasinaudoti tais šablonais. Ir jeigu, sakykime, dabar, kaip pavyzdį pasakysiu, kažkur kažkas Jungtinėse Amerikos valstijose užkopęs ant aukščiausio dangoraižio nusipaveikslavo, turėdamas ten kažkokią rankose ar dantyse gėlytę ir šitą nuotrauką sulaukė ten milijonus peržiūrų, laikų ir taip toliau. Tai šitam produkte esantis šablonai, kurie būtent šiai dienai yra aktualūs, kurie šiai dienai yra patys patraukliausiai, jūs galėsite įdėti savo nuotrauką ir turėti tokių vaizdelių, kurie šiandien yra patys patraukliausi ir taip toliau. Ir jau šiai dienai šitam produkte yra virš 500 paruoštų šablonų, kas susijęs su trendiniais dalykais ir jie bus atnaujinami ir papildomi kas savaitę. Todėl jums tik tai reikia įkelti nuotrauką ir jūs jau esate kadre.
Tas pat galima padaryti ir su vaizdo įrašu, ir su muzika, ir taip toliau. Labai įdomus skyrius ir labai svarbus skyrius, tai yra skirtas tėvams ir vaikams. Jūsų vaikas pagrindinėme vaidmenyje. Šiais laikais labai sudėtinga surasti laiko, skirti laiko, kad galima būtų teisingai auklėti, ugdyti savo vaikus. Didžiausia bėda, kai vaikui ten yra metukai ar pusantrų, jis iš rankų neišleidžia telefono, jis žiūri ten kažkokius sunkiai suvokiamus pagal turinį ir pagal prasmę ir apskritai kažkokius žaidimus ar ten kažkokius video, kas nieko jam gero neduoda. Ir štai jūsų rankose bus šitas instrumentas, kuris tikrai padės jums auklėjant savo vaikus. Tai jeigu bus geras pasakotojas, jūs paprašysite ir jis jums sukurs pasaką, nors kiekvieną vakarą kitą. Jūs galėsite savo vaiko mėgstamą multiplikacinį filmą padaryti taip, kad pagrindinėme vaidmenyje arba su pagrindiniu herojum susikibę už rankų ekrane bėgios jūsų vaikas. Įsivaizduojate, kokia reakcija bus jūsų vaikų ten arba anūkų ir taip toliau. Jūs galite sukurti įvairiausias nuotraukas įvairiausiose situacijose, kur vaikas matys šitą ir susižavėjęs žiūrės kaip į nuostabiausią dalyką. Todėl visada galite susikurti pasakas prieš miegą. Jeigu jūsų vaikai ar ten anūkai jau eina į mokyklą, tai čia nepakeičiamas pagalbininkas ruošiant namų darbus. Asistentas jis neatliks namų darbų už jūsų vaiką, bet jis protingai, moksliškai vertins situaciją ir padės, kad vaikas pats žingsnelis po žingsnelio atliktų teisingai namų darbus. Įvairiausi žaidimai ir taip toliau, vertimai įvairiausių tekstų. Čia yra asistentas, kuris gali padėti jums ir jūsų vaikams mokytis užsienio kalbų, bet taip teisingai, kad būtų geras rezultatas. Tai va, dar vienas skyrius yra skirtas šeimai ir santykiams šeimoje. Tai yra šilti žodžiai tinkamų momentų. Santykių pagalbininkas, kuris ruošia idėjas įvairiausioms gyvenimo situacijoms. Jeigu kažkokia krizė atsiranda arba atvirkščiai yra puikiai proga savo mylimam žmogui gražiai priminti apie save, parašyti kažkokius šiltus žodžius, pateikti idėjų, kokią dovaną galima būtų nupirkti, padaryti įvairiausius vaizdus skirtus atitinkamom progom, ar tai būtų ten Valentino diena, ar tai nauji metai, ar tai dar kažkas, kur galima būtų šitą dalyką paįvairinti, ne tai, kad pasiėmus kažkokį sveikinimą iš interneto, kažkokią atvirutę, kurią naudoja tūkstančiai žmonių, o čia bus jums individualiai pagal jūsų poreikius sukurtas vaizdas. Tai va, sveikinimo atvirukai, šilti žodžiai pasveikinimo, ar tai gali būti video sveikinimas gimtadieniaus proga, jubiliejaus, vestuvėms, naujiems metams, arba šiaip savo paprastą dieną padaryti kažką malonaus savo artimiems žmonėms. Taigi, kaip aš minėjau, be šitų jau diegtų asistentų, kurie atlieka N visokiausių funkcijų, jūs galite susikurti pagal savo poreikius asistentų, nes į patį šitą produktą yra įdiegta virš 150 neurotinklų. Vienas langas 150 neurotinklų. Tai yra tokie populiarūs neurotinklai, kurios šiandien naudoja daug kas gyvenime. Sakykime, toksai populiarus dalykas kaip chatas GPT. Praktiškai sunku surasti žmogų, kuris šiandien nesinaudotų šituo instrumentu. Didesnė dalis žmonių naudoja jį nemokamoje versijoje, bet jeigu nori kažkokią rimtesnę užduotį
jam pateikti, jis duoda jums atsakymą ir iš karto pasiūlo, o norite sužinoti smulkiau, arba jeigu norite, aš jums parašysiu laišką, kurį galėsite išsiųsti, kuris duos rezultatą. Tada pereikite į premium versiją, tai yra įmokama versija, kuri kainuoja mėnesiui $25, tai yra 23 eurai su kažkiek tai. Yra atskiri neurotinklai, kurie dirba su tekstais, yra atskiri neurotinklai, kurie dirba su vizualu, tai yra nuotraukas daro, fotosesijas, atgaivina nuotraukas, atskiri neurotinklai, kurie dirba su vaizdo įrašais, atskiri, kurie dirba su muzika ir gali jums padėti sukurti įvairiausią muziką, atlikti vertimus ir taip toliau. Taigi, 150 pačių populiariausių neurotinklų šiandieną yra šitam instrumente. Ir jeigu įvertinti tai, kad didesnė dalis, arba jeigu tiksliau pasakyti, 90 su virš procentų neurotinklų yra mokami, tai čia jūs už labai juokingą kainą, už labai minimalią kainą turėsite šitos visus neurotinklus, kuriais galėsite naudotis ir jų panaudoti savo asmeniniams tikslams. Į šitą produktą atskirų blokų bus įdėtas skyrius, skirtas mokome jūs kaip naudotis neurotinklais. Tai bus pilnas kursas nuo nulio iki rezultato, moduliai, pamokos, namų darbai ir taip toliau su AI mentoriumi, tai yra su pagalbininku, kuris jums papasakos ir padės, jeigu jūs kažkur užstriksite. Šitas dalykas, kaip aš jau minėjau, jis padarytas antiek tobulai, kad praktiškai bet kas, va tik tai pasiėmęs šitą dalyką, galės naudoti jį įgyvendinant savo kažkokias užduotis. Bet jeigu jūs norėsite kažką daugiau, kažko patogiau, kažką naujau, tai jūs turėsite galimybę čia ir išmokti. Pavyzdžiui, jūs niekada nekūrėte muzikos, niekada nebandėte parašyti kažkokio, sukurti kažkokio animacinio filmuko arba padaryti vaizdo įrašo. Jūs nežinote, kaip tą daryti, kokį neurotinklą pasikviesti savo į pagalbą. Tai būtent šitam dalykui jums ir skirtas tas skyrius, kuris jūs šitų dalykų visų išmokys. Tai va, todėl tai yra labai rimta pagalba kiekvienam. Nu ir tikriausiai visiems yra įdomu, kiek šitas dalykas kainuoja. Aš jau paminėjau, kad tokie populiarūs neurotinklai kaip ChatGPT, Grogas, Gemini yra mokamos versijos ir už kiekvieną jų reikia mokėti. Ir jeigu įvertinti tai, kad pavyzdžiui Huygens neurotinklas, kuris skirtas video generavimui, jis irgi yra mokamas. Ir neurotinkluose yra mokama už tokenus. Tai yra tokie vienetai, kurių panaudojimas sudaro sąlygas generuoti kontentą, tai yra generuoti tą medžiagą. Tai ir paprastai šitie tokenai jie nemažai kainuoja. Taigi, produktas, kuris turi savyje, kaip aš jau minėjau, 150 neurotinklų ir už mažiausią kainą. Vieną kartą jūs sumokate programos šitą aktyvavimą, tai yra vienkartinis mokestis $19 ir plus prenumerata. Prenumerata tai yra kiekvieną mėnesį jūs susimokate už šitų tokenų naudojimą. Gera žinia tai, kad jeigu jūs, pavyzdžiui, šitą mėnesį nesunaudojote visų tokenų, sakykime taip, arba tiek, kiek sunaudojate, bet pas jūs dar kažkiek liko, jie nesudega, jie niekur nedingsta, jie pereina į kitą mėnesį, plus prisideda tie nauji. Todėl jūs turite galimybę, sakykime taip, jeigu vienoje vietoje sutaupėte, tai kitą mėnesį pasinaudoti sutaupytais tokenais ir gauti iš to daug daugiau naudos. Taigi, mėnesinis mokestis arba narystės mokestis yra $9.99. Tai yra
nu, praktiškai $10. Bet jeigu jūs iš karto susimokate metams narystės mokestį, tai tada tas kainuos jums į mėnesį $8,25. Todėl mes taip vidutiniškai sakom, kad mėnesinis mokestis yra $9. Ir vienkartinė aktyvacija už $19. Mokama vieną kartą ir daugiau jau prie jos negrįžtam. Ką jūs turėsite už nario mokestį $9,99 į mėnesį? Iki 100 nuotraukų ir atvirukų. Kaip minėjau, kad tai yra paruošti šablonai, kurius tik tai įdedat savo nuotrauką ir jums bus padaryti tie reikalingi jums vaizdai. Iki 50 vaizdo įrašų. Nu, tai neįsivaizduokit, kad čia turėsite galimybę padaryti vaizdo įrašą ten 15 ar 30 minučių. Vaizdo įrašai taip nuo 6 iki 10, nu, maksimum 15 sekundžių. Bet kokybiškai tikrai įdomus ir būtent tai, kas šiandien labiausiai populiaru. Iki 15 animacinių filmukų ir iki 6,000 įvairiausių užklausų, kas jums galėtų būti šiandien aktualu. Tai aš galvoju, kad reikia dar daug ką pagalvoti, kad per mėnesį užduoti 6,000 klausimų neurotinklui, kuris galėtų jums atsakyti jums rūpimus klausimus. Taigi, kaip jau minėjau, iki prieš starto pabaigos liko 16 dienų ir 2 valandos. Matot, čia gyvai dirba timeris realiam laike. Ir per šitą laiką, aš kaip jau minėjau, 12 dienų jau praėjo, jau virš 4,000 žmonių užsiregistravo ir mes turime konkrečius pavyzdžius, kada pas daugelį žmonių, priklausomai nuo to, kada jis užsiregistravo, kurioje vietoje atsidūrė, kuo anksčiau užsiregistravo, to didesnė tikimybė, kad po juo atsiras perpilimų dėka papildomų žmonių. Taigi, kiekvienas turėtume pasinaudoti. O dabar aš jums dar kelis žodžius pasakysiu apie marketingo planą. Kodėl mes šiandien sakom, kad tai yra labai svarbus laikas, kada jūs galite užsiimti vietą globaliniai matricoje, nes būtent tas padės kiekvienam užsidirbti pinigų kartu su OKI. Naudokite produktą, rekomenduokite jį ir pajamos plaukia net 5 srautais vienu metu. Tai yra net 5 bonusai, kurie numatyti marketingo plane tiem žmonėm, kurie šiandien patys susiregistravo ir rekomenduoja šitą produktą kitiems. Tai va, kaip ir minėjau, yra 5 bonusai. Referalinis, globalinės matricos, mentoriaus, magic bonusas, taip vadinamas, tokenų bonusas ir lyderių bonusas, leadership. Keli žodžius apie kiekvieną. Tai pirmas bonusas, taip vadinamas referalinis bonusas, tai yra už žmonių kvietimą, kurie galėtų įsigyti šitą produktą. Jeigu žmogus įsigijo šitą produktą ir sumokėjo $19, jūsų dėka, jeigu tai yra jūsų asmeniškai pakviestas žmogus, jūs gaunate 30% bonusų. Tai nuo $19, tai beveik $6 jums ateina į sąskaitą. Tai jeigu yra jūsų asmeniškai pakviesti žmonės. O jeigu jūsų asmeniškai pakviesti žmonės dar kažką pakvietė, iki 10 gylio yra numatyti dar papildomi procentai. Antro gylio 7%, nuo 3 3%, nuo 5 dar 1 ir taip iki 10 priklausomai nuo kvalifikacijos. O kvalifikacijos yra labai nesudėtingos, apie tai pasakysiu pačioj pabaigoje. Bet ką noriu šitoje vietoje pasakyti? Kad pagal marketingo planą, kurio pagrindas yra globalinė matrica 2/7, tai yra 15 žmonių, po kiekvienų yra 2 laisvos vietos, kuris gali pastatyti savo asmeniškus žmonės. O jau trečias žmogus, jis jau atsidurs po kažkuo tai iš šitų 2. Ir po ko jis atsidurs, tai jau jam pradeda veikti tas
antras bonusas, kuris vadinasi globalinis matricos bonusas. Tie žmonės, su kuriais mes biškai bendravom ir žinom, susipažinom su kompanija Livgood, tokių čia pas mus yra dauguma, lygiai tokiu pačiu principu veikia šitas globalinės matricos bonusas. 2,5% nuo $10, nu 9,99, tai priklauso jums nuo tų žmonių, kurie atsidurs po jumis. Ir jeigu jūs neturite jokios kvalifikacijos, neturite jokio rango, tai maksimalus potencialas, kiek jūs galite gauti, nesakau žodžio uždirbti, o gauti maksimaliai, tai yra $1045 į mėnesį, kai 100% užsipildys matrica iki 12 gylio. Bet netgi jeigu jinai užsipildys tik tai 10%, ar 20%, ar 50% ar 80%, nepriklausomai nuo to, jūs kiekvieną mėnesį nuo tų žmonių, kurie susimokėjo nario mokestį, gausite savo numatytus procentus. Bet jeigu jūs turite kažkokią kvalifikaciją, bronzas, sidabras, auksus, platina ar deimantas, pas jūs atsiranda papildomi gyliai ir atitinkamai potencialas galimybės uždirbti auga. Tai nuo 2045, jeigu jūs esate kvalifikacijoje bronza, o tai reiškia, kad jūs pakvietėte 2 žmonės arba 2 žmonėm pasiūlėte šitą programą ir jie ją įsigijo, tai potencialas uždirbti į mėnesį pagal šitą bonusą yra $4091. Ir taip iki 16,000. Bet pats pinigingiausias bonusas tai yra taip vadinamas mentoriaus bonusas, magic bonusas arba čekis nuo čekio. Tie jūsų pakviesti žmonės, pabrėžiu, jūsų pakviesti žmonės, jeigu jūs tokius turite, ir jie gauna šitą globalinės matricos bonusą, va šitą bonusą, va jie gauna. Nepriklausomai nuo to, kiek jo gauna. Jeigu tai yra jūsų asmeniškai pakviesti žmonės, jums priklauso 50% nuo jų uždirbto čekio pagal matricos bonusą. Taigi, ir šitas bonusas dar mokamas į 5 kartas į gylį, 5 kartas, ne 5 gylius, o 5 kartas, tai yra praktiškai iki begalybės, priklausomai nuo jūsų kvalifikacijos. Kaip minėjau, jeigu pakvietėte 2 žmonės, jūs turite kvalifikaciją bronzą, tai nuo šitų žmonių uždirbto globalinės matricos bonusą jūs gausit 50%. Na ir čia yra toksai pavyzdėlis. Sakykime, jūs turite 3 žmonės, kurie jau uždirba po $2000 nuo globalinės matricos bonuso ir jums priklauso 50% nuo jų uždirbtos sumos. Tai yra, jūs $3000 gaunate vien tik tai iš šito bonuso. Tai va, todėl yra labai svarbu, kaip galima daugiau asmeniškai pakviesti žmonių į šitą projektą. Ir dabar tas laikas, kada yra nemokama registracija, o pinigus reikės susimokėti tos $19 ir $10 nario mokestį, tik tai rugpjūčio 1 dieną. Nuo 1 iki rugpjūčio 7 yra tas laikas, kada tie žmonės, kurie nemokamai užsiregistruoja, turėtų aktyvuoti šitą programą ir susimokėti nario mokestį. Ir tada jiem dar veikia visi kiti bonusai. Tokenų bonusas. Aš minėjau, kad mes turime tokenus, kurie praktiškai pakanka, jeigu mes naudojamės kažkokiais tenai jau mums pasiūlytais nėra tinklais ir šablonais. Bet jeigu jūs susigalvojate kažką tokio ypatingo ir nuo nulio norite padaryti nenaudodami šablonus, ir jeigu taip atsitiktų, kad jums neužteko tokenų ir jūs už 5 ar už $10 papildomai nusipirksite tokenų, tokia galimybė yra, tai nuo šitos sumos, kurį susikaupė nuo papildomai nupirktų tokenų, yra numatytas dar bonusas. Tai nedideli procentai, vėlgi nuo 1 iki 10 gylio
tų žmonių, kurie įsigijo tokenus, galima bus dar gauti papildomą bonusą. Ir paskutinis tai yra lyderystės fondai, tai yra pūlai. Deimantinis pūlas nuo visos kompanijos apyvartos paimti 2 procentai dalinami tarp tų žmonių, kurie pasiekia deimanto kvalifikaciją. Tokių žmonių dabar nėra daug, bet artimiausių metų tai prognozuojama, kad iki šitų metų pabaigos, o gal net iki prieš starto pabaigos, pas mus bus žmonių, kurie pasieks šitą kvalifikaciją ir jiems tada nuo visos kompanijos apyvartos 2 procentai dalinami tarp šitų žmonių. Ir Crown Pool, tai yra karališkas pūlas, tai dar plus 0,5% prie šito dalyko prisideda. Ir kaip minėjau, kad pabaigoje keli žodžius pasakysiu apie rangus. Taigi, jeigu jūs asmeniškai užregistravote ir pakvietėte 2 žmonės ir jie įsigijo šitą programėlę, susimokėjo $19 ir 10 nario mokestį, jūs turite kvalifikaciją bronzą ir jums jau veikia Magic bonusas. Tai yra labai svarbu, jau nekalbant apie tai, kad gaunate visus kitus. Kad būti kvalifikacijoje sidabras, tai yra asmeniškai pakvietėte 10 žmonių, asmeniškai registravote ir yra komanda 20 žmonių. Arba pas jūs komandoje yra 3 žmonės, kurie turi kvalifikaciją bronzą. Tai jums papildomai atsiranda dar vienas gylis. Jeigu prie bronzos mes turime 12 gylių, tai prie silver mes turime 13 gylių. Auksas, tai 30 asmeniškai pakviestų ir komandoje 100 žmonių, arba 3 žmonės, kurie turi kvalifikaciją sidabras. Į vienai šakai, skaičiuojama, kad nebūtų taip, kad iš vienos šakos susirenka ta visa reikiama suma, todėl čia turi pasiskirstyti pagal visas 3 šakas atitinkamai. Ir jums prisideda dar papildomai 14 gylis ir papildomai gaunate dar bonusus nuo 6 gylių. Platina 100 asmeniškai pakviestų ir komandoje 500 arba 3 aukso kvalifikacijos žmonės jūsų struktūroje. Ir atitinkamai deimantas. Taigi, praktiškai mes jau turime viską. Viskas jau yra paruošta, dabar vyksta toks laikotarpis, kada visas pagrindinis dėmesys yra skiriamas tam, kad maksimaliai mes galėtume pakviesti šitą žmonių ir kada jie pradės naudoti šitą programą, jūs pamatysite, kad atsiras žymiai daugiau norinčių susipažinti, sužinoti ir už šitokią juokingą kainą naudoti net 150 nėra tinklų. Šiandien yra žmonių, kurie galbūt dar nesusipažinę su tuo, bet kada jūs jiems parodysit, ką tas sugeba instrumentas padaryti, kiek jis palengvina ir paįvairina žmonių gyvenimą, patikėkite, kad norinčių tą turėti bus žymiai, žymiai daugiau. Todėl nelaukiam, o dedam visas pastangas, kad pasinaudoti šito unikaliu momentu. Dar 16 dienų. Iki rugpjūčio 1, kada vyks apmokėjimas ir bus paleista į darbą šitas visas projektas. Ir dar papildomai noriu pasakyti, kad paskatinti žmonės, kad pasinaudotų šitą progą iš ankstinės registracijos nemokamos. Tai jeigu jūs asmeniškai pakviesite 10 ir daugiau žmonių, tai jūs dar dalyvausite papildomose pūluose, būtent kurie skirti prieš starto laikotarpiu, tiem žmonėm, kurie dalyvauja būtent šitoj akcijai. Tai reiškia, kad nuo tų žmonių, kurie atitinkama pinigų suma surinkta iš registracijų visų šitų, bus paimta ir padalinta tarp tų, kurie pasiekė bronzinį pūlą, tai yra pakvietė 10 ir daugiau žmonių.
Ir sakykime, čia kaip pavyzdys pateikta, gali būti, tų žmonių gali būti mažiau, gali būti daugiau, tai jūs dar papildomai gausite išmoką ten, sakykime, $100, jeigu sidabrą, tai 20 ir daugiau žmonių pakvietė, tai dar $200. Nu ir taip atitinkamai 30 žmonių, 40, 50 ir daugiau. Šiandien žinau, kad yra keletas žmonių, kurie per šitas 12 dienų užregistravo jau virš 100 asmeniškai pakviestų žmonių. Todėl nieko nelaukiam, naudojamės progą ir dedam visas pastangas, kad maksimaliai išnaudoti šitą brangų laiką. Tai vat, ką norėjau pasakyti. Šiandien, greičiausiai jau neturėsime tokios progos, kaip yra dabar. Visiems be išimties, vat visiems. Čia, matau, yra Renata, kuri galbūt dar šiandien neapsisprendė, yra keletas žmonių, kurie dar galvoja, bet visiems rekomenduoju, jeigu norit pasakyti daugiau negu rekomenduoju, nepraleiskite šitos galimybės. Pasinaudokite šituo ypatingu laiku. Šitoje vietoje aš sustabdau dabar